Ketvirtadienio naujienos trumpai. Europos komisijos pirmininkė sako, kad grupuotės Wagner maištas parodė gilius Vladimiro Putino valdžios įtrukimus, taip Ursula von der Leyen teigia Briuselėje vykstant Europos vadovų tarybai. Anot komisijos pirmininkė, šalys narės turi stiprinti karinę ir kitokią paramą Ukrainai. Svarstoma plėsti karinės paramos Ukrainai fondą ir įsipareigoti ilgalaikį paramai. Lietuvos prezidentas savaitgalio maištą Rusijoje vadina lūžio momentu ir teigia, kad partneriai privalo reaguoti. Baltarusija tampa papildomas saugumo faktorius, nesaugumo tiksliau faktorius ir tiek NATO, tiek Europos Sąjunga per savo sankcijų politiką turi tai reaguoti. Maištas turės didelių pasekmių, kurias dar pamatysime. Taigi mums reikia stiprinti karinę ir finansinę paramą ir išlikti pastoviems. Taip pat reikėtų suprasti, kad Wagnerio nykimas turės poveikį ne tik Ukrainai, bet ir Afrikai. Atšilus orams daugiau nei penktadaliu sumažėjo kraujo donorų aktyvumas ir surenkamo kraujo kiekiai. Nacionalinis kraujo centras ir Kauno klinikų bei Santaros klinikų kraujo centrai prašo gyventojų nepamiršti prisidėti gelbstint gyvybės. Šiuo metu labiausiai trūksta pirmos neigiamos ir antros teigiamos grupių kraujo, sparčiai senka pirmos teigiamos ir ketvirtos teigiamos sukauptos kraujo atsargos. Likus porai dienų iki Liepos pirmosios, kai automobiliuose turi būti naujo pavyzdžio vaistinėlės, jų nebėra nei vaistinėse, nei pramoninių prekių parduotuvėse. Kai kurie interneto portalai už prieinamą kainą vaistinėlę žada pristatyti per 2 ar net 3 mėnesius, o taip pat tik brangės. Policija reidais negazdina ir sako, kad vaistinėlės ne policininkų užgaida, jos reikalingos gelbstint žmonių gyvybės. Prie Seimo surengtas protestas prieš naktinių taikiklių naudojimą medžioklėje susirinkusieji nuogastavo, kad tai padidintų brakonieriavimo riziką. Protestuotojai ragina politikus balsuoti prieš jų legalizavimą. Tai daryti skatina ir didelė aplinkosaugininkų bei gyvūnų gerovės gynėjų bendruomenės dalis. Aplinkos komiteto siūlymų šiandien turės vykti balsavimas nukeltas, kol bus užregistruoti ir priimti lydinti į teisės aktai. Japonijos miesto Okinavos uostas įvykus nuotykiu vietos salaus fabrike nusidažė raudonai. Gamyklos atstovų teigimu į kanalą nutekėjo alaus cisternos aušinimo skystis į vandenį pakliuvęs lietaus nutekinimo kanalais. Gamyklos šeimininkai atsiprašo ir sako, kad medžiaga žmogaus sveikatai pavojaus nekelia. Mokslininkai teigia turintys įrodymų, kad gravitacinės jėgos, apie kurias prieš daugiau nei šimtmetį skelbė Albertas Einšteinas, vilnyje per visą visatą, sukurdamos žemų dažnių kosminį foninį ūžesį. Mokslininkų teigimu šias jėgas sukelia supermasyvios juodosios skylės, kurios prieš susijungdamos spirališkai sukasi viena apie kitą. Kad gravitacinės bangos egzistuoja, Einšteinas skelbė dar 1916-aisiais, o šią prielaidą kėlė remdamasis relativumo teorija. Jordanijos sostinės turguje praeivių akis traukė vyras, kuriantis piešinius ant arbūzų. Jordanietis sako, kad mokytis raižyti arbūzus pradėjo būdamas 19 ir tikisi ateityje šio neva keisto meno mokyti kitus. Menininko teigimu išraižyti arbūzą jam užtrunka apie 2 valandas. Ant jo jis gali daryti visokius piešinius, nuo įžymybių portretų iki animacinių filmų personažų. Šiąnakt bus mažai debesuota, vietomis trumpai palis, galima perkūnė, kai kur rūkas bus apie 11-16, pajūryje 17-19 laipsnių šilumos. Rytoj dieną nepastoviai debesuota, vietomis trumpas lietus, galima perkūnė, bus apie 23-28 laipsnių šilumos.